Sveiki, šiandien ant mūsų stalo naujasis Toshiba L850 nešiojamasis kompiuteris. Pabandysime apžvelgti, kuo šis modeliukas išskirtinis prieš kitus nešiojamasis kompiuterius. Modeliukas iš karto atkreipė dėmesį dėl savo perlų baltumo spalvos. Dauguma iš karto perspėsių žmonių baiminasi, kad baltas modelis liks pirštų antspaudai, modelis kompiuteris atrodys neestetiškai, dėl šito dalyko galite drąsiai nebijoti, nes kompiuteris yra padengtas specialia apsauginė technologija, ant kurios nelieka jūsų pirštų antspaudų. Kompiuteris turi 15,6 colio HD LED ekraną, įmontuota pilna klaviatūra, įskaitant šone esančią skaičių. Priekyje turime didelį touchpadą su multi-touch palaikymu. Pats padas, kaip matote, yra šiek tiek paslinktas į kairę pusę. Tai padaryta todėl, kad jums būtų patogiau rašyti klaviatūrą. Visas korpusas yra padarytas iš ganėtinai aukštos kokybės plastmasės. Viršutinėje dalyje matome metalinės groteles apsaugančias garsiakalbius, kurie yra palaikomi SRS HD sound technologijos. Viršuje turime HD rezoliucijos kamerą, šalia esantis stereo mikrofonas. Antra išskirtinė ne tik šio, bet ir visų naujų Toshiba kompiuterio savybė yra tai, kad klientas įsigijęs naujosios serijos Toshiba kompiuterius bus suteikta vienų metų jokių problemų garantija. Tai yra, jeigu per metus laiko jūsų kompiuteris netyčia bus sudaužytas ekranas, netyčia jį apipilsite kava, dėl viruso ar kitų nesėkmingų dalykų prarasite duomenis, ar jei tiesiog kompiuteris bus pavogtas, Toshiba jums šitą kompiuterį suremontuos, vagystės atveju pakeis visiškai naujų. Ką jums reikia padaryti, tai tiesiog per 14 dienų užėti į puslapį No Problem Warranty ir tenais užsiregistruoti savo kompiuterį. Kompiuteryje integruotas ypač galingas trečiosios kartos Intel i7-3610QM procesorius, kurio standartinis dažnis yra 2,3 GHz. Turbo Boost technologijos pagalba šitą dažnį galima padidinti netgi iki 3,3 GHz. Procesorius yra pagamintas 22 nanometrų pagalba, kas užtikrina dar mažesnės kompiuterio energijos sąnaudas. Jeigu palygintumėme procesorių su prieš tai buvusiu Intel Core i7 antrosios kartos modeliukų, pamatytume, jog 3D Mark 2006 testas rodo, jog naujasis procesorius yra bemaž 15% spartesnis. Kompiuteryje integruota pakankamai galinga AMD Radeon HD 7670 grafinė plokštė su 1 GB atminties. Šitos plokštės pagalba galėsite žaisti visus naujausius žaidimus ultra arba aukštose nustatymuose. Jei palyginti šitą plokštę su, daleiskime, artimiausiu šiuo metu esančiu jos konkurentu, tai būtų GeForce GT 630, matome, kad Radeonas šiuo atveju yra apie 25% spartesnis. Kompiuteryje yra įdėti 8 GB DDR3 atminties, kuri dirba sparčiu 1600 MHz dažniu. Kompiuteris turėjo savyje talpų 750 GB kietąjį diską, integruotas Wi-Fi modulis palaikantis BGN standartus, 1 GB LAN prievadas, Bluetooth 4 padidintos spartos sąsaja, USB 3 jungtis, USB 2 jungtis, 1 megapikselio kamera. Kompiuterio viduje yra 6 celių baterija, kuri pagal gamintojo pateiktas specifikacijas turėtų veikti iki 5 valandų. Be abejo, žaidžiant žaidimus
tokio laiko tikrai nepasieksime. Palyginti prieš patį galingiausią, bene 2 metų, 7 pirmosios kartos stacionarų procesorių, šis procesorius jį netgi lenkia. Taigi, šiandieną pristatėme Toshiba L850 modeliuką. Dar kartą priminsiu 3 pagrindinius jo aspektus. Tai yra išskirtinis dizainas, naujausias Core i7 trečiosios kartos procesorius ir garantija nuo kompiuterio vagystės, sudaužimo ir panašių nelaimių. Šitas kompiuteriukas turėtų tapti šių metų vasaros savo flagmanų savo klasėje.